Ar pamenate pasaką apie bjaurųjį ančiuką? Ančiuką, kuris neturėjo draugų, nes buvo netoks gražus kaip kiti. Ančiuką, kuris užaugo ir tapo gražiausia ir mylimiausia gulbe. Pripažinkime, kartais ir mes jaučiamės liktas bjaurusis ančiukas, kai ant kaktos iškyla spuogas, arba kai mūsų odą ima kankinti kitos problemos. Na, o specialistai teigia, jog oda mūsų organizmo veidrodis. Tai, ką mes tepame ant viršaus, jeigu mūsų vidus yra nešvarus, jis yra užterštas, organizmas apskritai negaluoja, tai vėlgi viskas atsispindi mūsų veide, mūsų odoje. Atsiranda bėrimai, atsiranda pigmentinės dėmės ir įvairūs kiti sutrikimai. Nuolatinis skubėjimas, netaisyklinga mityba ir stresas – dar vienas gražios odos priešas. Tačiau kaip gyvenant nuolat skubančiame pasaulyje išlikti gražiausią gulbę? Tai, ką mes valgome, ar ne, ir dedame iš išorės, tai dar ne viskas. Yra be galo svarbu tą mitybą papildyti dar papildais. Yra labai svarbu ir labai didelę reikšmę turi omega rūkštys. Tai yra žuvų taukai, kurie taip pat yra gerai ir nervų sistemai, ir ne, ir, pavyzdžiui, vat, gilios raukšlės, kodėl jos atsiranda. Kadangi yra, jeigu silpnesnė nervų sistema, mes pikti, mes susiraukę. Tai vėlgi, kad viso to išvengtume, tarkim, tokių žuvų taukai, jie tikrai padeda ne tik tai nervų sistemai, bet ir veido odai. Kaip jau supratote, omega rūgštis teigiamai veikia odą, ji tampa sveikesnė ir yra saugoma nuo alerginio dermatito, psoriazės, egzemos ir neurodermito. Tačiau omega rūgščių yra ne tik žuvų taukuose, bet ir linų sėmenyse. Paklausykime, kuo linų sėmenų aliejaus kapsulės yra pranašesnės. Visai neseniai mūsų vaistinių lentynose atsirado itin švarus ekologiškas, be jokių konservantų augalinis omega nesočiųjų riebiųjų rūgščių kompleksas Flex Oil. Produktuose, kuriuose yra omega rūgščių, yra labai daug ir įvairių. Jie gali skirtis savo formą, tai yra gali būti skisti arba kapsulėmis, gali skirtis jų kilmė. Tai gali būti gyvulinės kilmės, pavyzdžiui, žuvų taukai ir augalinės kilmės. Norėčiau pastebėti, jog augalinės kilmės omega rūgštis įsisavinamas žymiai geriau. Bene naujausias augalinės kilmės omega riebalų rūgščių produktas būtų maisto papildas Flex Oil. Tai yra šaltuoju būdu spausto, nerafinuoto ir nefiltruoto linų sėmenų aliejaus kapsulės. Šis produktas ypatingas tuo, kad jame yra ne tik omega 3, bet ir omega 6, bei omega 9 riebalų rūgštis. Tai yra ypatingos sudėties ir retai randamas Lietuvos vaistinių rinkoje. Bene svarbiausias šio produkto ypatumas yra tas, jog omega rūgščių koncentracija šiame produkte yra labai didelė. Tai yra ypač svarbu, kas užtikrina gerą produkto efektyvumą. Norėčiau pastebėti, kad grinai augalinis preparatas išgaunamas iš aukštos kokybės patikrintų grinų linų sėmenų. Dabar šio maisto papildo rasite ir eurovaistinėse. Beje, pabaigai reikėtų pasakyti, jog yra dar vienas stebuklingas gražios odos receptas, kuris ypač patiks miegaliams. Pamenate, kaip bjaurusis ančiukas pavirto gražiąją gulbę, ogi visą žiemą gardžiai miegojo. Geras miegas tikrai yra labai svarbu ir apskritai režimas mums šioje kasdienybėje tai yra labai svarbu. Vėlgi, kiekvienas žmogus turėtų savo turėti vat, tokį sudarytą savo kažkokį tai savaitės, tarkim, režimą. Būtinas 8 valandų miegas iš tikrųjų ir tai atsispindi mūsų odoje, kodėl vat pakei būna pajuodę, paburkę. Tai vėlgi rodo miego trūkumą. Taigi, atminkime, geras miegas, sureguliuota mityba ir gyvenimo būdas – geriausi mūsų gražios ir jaunatviškos odos draugai.